Kiekvieną rudenį tūkstančiai jūrinių ančių atkeliauja į Baltijos jūrą čia praleisti žiemos. Viena nuostabiausių iš jų yra Sibirinė gaga. Sibirinė gaga yra arktinis paukštis, besidauginantis Sibiro tundroje ir Aliaskoje, kur vietiniai eskimai ją vadina Iginkauktuk, arba paukščiu, kuris sėdėjo laužė. Žiemojančios gagos susitelkia į tankius būrius, jos laikosi sekliuose vandenyse ir maitinasi daugiausia moliuskais. Sibiriniai gagai gresia išnykimas visame pasaulyje. Baltijos jūroje jų skaičius pastarosius 10 metų mažėja. Pagrindinės žiemavietės Baltijos jūroje yra vakarinė Saremo pakrantė ir jūra ties Palanga. Didžiausia grėsmė kelia naftos išsiliejimai ir nuskendimas įsipainiojus į žvejybinius tinklus. Pamatyk jūrą.